garsi kryžių šventovė Dzūkijoje, švenčia 10 metų atstatymo metines. Kasmet sutraukianti tūkstančius įvairių kartų maldininkų ir jaunų, ir vyresnių, kryžių šventovė tapo regimu Dievo malonės ženklu ant Dusios ežero kranto. Pirmasis, dar kuklus šventovės atstatymo ir gyvavimo 10 metų jubiliejus paženklina ir reikšmingą kryžių metamorfozę. Prisikėlus iš pelenų, buvusi kukli medinė kryžių koplyčia po sugriovimo sovietmečiu tapo iškilę visos Vilkaviškio vyskupijos šventovė. Lyg kelrodis ir švyturys gyvenimo audrose, kryžių šventovė ant Dusios ežero kranto jau 300 metus liudyje, kad Kristus yra pasaulio šviesa, gydanti neregių akis ir atverianti žmonių širdis priimti Dievo karalystės tiesą. Žvelgiant atgal į istorijos verpetą, dėl medinės kryžių koplyčios sugriovimo galima drąsiai pasakyti, nėra to blogo, kas neišeitų gerą. Kai neišmanydami, ką daro, vieni sugriauna, kiti su dar didesniu dvasios uolumu ir užsidegimu atstato, liudydami, kad dvasinės vertybės yra amžinos ir nesugriaunamos, nes pastariesiems į pagalbą ateina pats didysis kūrėjas, didysis statytojas, miręs ir prisikėlęs viešpats, teikiantis gyvybės ir gyvenimo be saiko ir apščiai. Tai buvo ir su kryžių kalnu prie Šiaulių, taip atsitiko ir su kryžių šventove prie Dusios ežero. Atstatyta kryžių šventovė tapo dar iškilesnė, kviečianti atsigaivinti prie tikėjimo šaltinių, ieškoti ir atrasti Dievo karalystės slėpinį. Kasmetiniai sekminių, šventosios dvasios atsiuntimo bei švento Petro ir Povilo atlaidai sukviečia švęsti gausius būrius maldininkų. Jeigu tūkstančiai žmonių, tūkstančiai maldininkų įvairiais amžiais lankydavosi čia ir tebesilanko, tai iš tikrųjų geriausias įrodymas ir liūdėjimas, kad šis paveldas tikrai svarbus, tikrai reikšmingas. Ir mūsų žmonėms ta senoji buvusi koplyčia jau taip pat ne pirmoji prieškarinė, atspindi gal tik atsiminimuose, dokumentiniuose kadruose, fotografijoje, kiek jos nedaug vaizdų išlikę, atspindi tą prieškarinį laikotarpį, o ši naujoji koplyčia pastatyta ant kalvos, artumoje tos senosios koplyčios, man atrodo, mums taip prabyla kaip mūsų dienų indėlis į tą jau praeitį, visą tą paveldą ir visą tą istoriją ją pratęsant. Jau tapo tradicija, kai jaunimas iš 3 Vilkaviškio vyskupijos miestų – Marijampolės, Alytaus bei Lazdijų – keliauja piligriminėme žygyje į kryžių šventovę.
kai Kristus savo žodyje Evangelijoje pasako: aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Tuo žodžiu jis labiausiai paliečia tikėjimo šaltinių ieškantį jauną žmogų. Ši kelionė reiškia tai, kad aš galiu dalintis tikėjimu su kitais, tiesiog išdrįsti, giedoti gatvėse, eiti kitiems ir sakyti, kad Dievas yra, kad Dievas tarp mūsų yra, kad ir mes galime eiti. Ir tiesiog man ši kelionė yra, kad aš galiu šansą dar kartą pasakyti visiems aplinkiniams, kurie klauso, kurie girdi kaimuose, kurie žmonės. Tiesiog aš jiems galiu pasakyti, kad Dievas jis myli. Man kokia svarbiausia mintis visoje Evangelijoje, tai yra, kaip Jėzus sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Tai tiesiog pasako viską, kas jis yra. Ir... Piligriminis žygis į šventovę padeda atrasti, kas gyvenime yra svarbiausia. Čia Viešpaties namai, garbinamas Viešpats, susirenka žmonės ir tokių atsivertimų, tokių dvasinių patirčių žmonės įsiveža iš čia, kurie atvykę ir gal silpnesnio tikėjimo, ar tiesiog ieškantys Dievo, jie kažką tai čia randa, nes po to sugrįžta ir man kaip klebonui pasakoja, kad jie čia kažką tai atrado. Paskutiniu metu tokia džiaugsmas yra didelis, kad jaunimas, dabartinė karta, kuri po mūsų gyvens, galbūt jie atranda šią vietą – kryžius. Kryžių koplytėlės vieta pradėjo traukti maldininkus prieš 300 metų, kai čia vyko Lietuvos kariuomenės karai su švedais. Šioje vietovėje belaukiantys priešų lietuviai pastatė tris kryžius toje vietoje, kur kariuomenės kapelionas aukojo šventąsias mišes. Ant vieno iš kryžių buvo pakabinta Barūnų Dievo motinos paveikslo kopija, išlikusi ir iki mūsų dienų. 18 amžiaus pradžioje, prabėgus keliems metams, toje vietoje, kur vyko karai su švedais, įvyko pirmasis stebuklas. Po kelių metų ten ėjo tom vietovėm vienas buvęs Lietuvos kariuomenės karys, invalidas, aklas, kurį vedė vienas žmogelis ten, pas jo giminaičius vedė, kad jau pas giminaičius galėtų globą rasti. Ir einant pro tuos kryžius, tas vedėjas jam sako, čia stovi trys kryžiai. Va, matau, tai kareivis sako, taigi aš čia buvau, mes čia melsdavome susirinkę, nuvesk mane prie tų kryžių. Nuvedė prie tų kryžių ir jau paveikslo nebuvo, tik kryžiai tebe stovėjo. Ir jis sako, aš noriu čia pasimelst. Pradėjau melstis ir staiga jis praregėjo. Nu ir įvyko nuostabus tas toks praregėjimas, atgavo brangiausią turtą, akių šviesą. Tai paskui juodu toliau pasimeldė ten abudu ir tada toliau keliaudami užėjo pas vieną gyventoją, pasiprašė nakvynės ir papasakojo, kas atsitiko. O tas žmogus, ūkininkas,
prisipažino, kad jis tą paveikslą turi. Tas paveikslas ten buvo likęs, oro atmainos, lietus, viskas, jau jį būtų gal ir sunaikinę. Tai jis jį priglaudė pas save ir pagarbiai laikė. Tai kaip žmonėse pasklido gandas apie šitą įvykį, nu tai vėl pradėjo žmonių būriai rinktis į tą vietą, vėl pakabino tą paveikslą ir paskui po kažkiek laiko pastatė toj vietoj koplyčią. Ir ta koplyčia buvo gražiai pašventinta ir prasidėjo kryžių minėjimas Petrinių ir Sekminių atlaidai. Man daug ką reiškia, nuo pat mažumėlės aš atsimenu viską. Važiuodavom visada arkliais, ten daug arklių pristatyta buvo. Ir visada buvom, meldėmės. Bet paskui mama mano mirė. Ir aš, taip žinokit, buvau tai pas tėtą, tai pas dėdienę, ten teizuose. Ir man, žinot, insidūrė už koją, dar šitai papasakosiu. Tai taip, kaip stebuklas įvyko. Pavasarį insidūrių koja, tai dar kojukė buvo, žinoma, tada. Ir suko man, visi jau įsiplauna, nuveina mindusia, skalauska dukas ten, aš įsiplaunu, taip gražiai. Antryt ir vėl pūlė, ir vėl maisiausia suka, tai visą vasarą, paskui netrudenį. Nuvėjome su dėdienė ir sako, yra, sako, va reikia kokią paveiksluko ir užkišam, ir labai reikia melstis, abi dvi papuoterusim gerai. Ir mes taip suklaupėm abi dvi poterėvom, žinokit, ir kaip ranką atėmė, kitą dieną nėra pūlių ir mano užgijo koja toj. O per visą vasarą man jie suko. Tai labai aš pripažįstu ir ar kada nuvažiuojam kryžius, tai visada einu prie to paveikslo, visada aš pasimeldžiu. Ir kiekvieną mes atlaidą važiuojam visada. Važiuodavo, žinokit, kad net taip jau, ką mus patupdo užpakalint, tai lenda kitų arkliai į tą vežimą. Žinokit, padvado prie padvados būna. Nu ir važiavo žmonės, kad mes gyvenom, anksčiau vežimai, kai mes gyvenom. Tai važiuodavo, man kiekvieno atlaido ir tiek žmonių daug buvo ir visi važiavo, dabar tai važiuoti nelabai važiuoja. Šiandien daug žmonių galėtų paliudyti, kad didžiausias padarytas stebuklas Dievo ieškančiam žmogui suteikta tikėjimo dovana, atnaujinta žmogaus širdis. Kai tikėjimo kelyje Dievo šviesa išsklaido širdies tamsą, neviltį, skausmą ir liūdesį, į nuolatinę pagalbą žmogui ateina šventoji dvasia, žmogaus sielos globėja ir guodėja, atnešanti Kristaus ramybę. Juozas, nuo vaikystės gyvenantis šalia kryžių šventovės, savo asmeninę patirtimi žino, koks Dievas yra gailestingas. Prieš daugelį metų Viešpaties jėga iš aukštybių atėjo į pagalbą Juozui, tuo metu įklimpusiam į alkoholizmą ir sulaikė nuo savižudybės. Tas momentas stovi akysi man ir dabar, kai būdamas gyvendamas Alytui ir jau porą metų naudodamas alkoholį, pačiut ne kiekvieną dieną, būdavo, kad ir savaitėm, o jau savaitėm, tai jau mėnesiais ir pusė metų. Ir paskutinius du metus tikrai jau buvo sunku. Ir
ir su šeima buvo nemalonumų, vaikai maži. Ir nežinau, kas atsitiko, kad vieną kartą, benaudojant tą alkoholį, kilo tokia mintis, kad turbūt reikia baigti šitą žaidimą, bet tik tai ne ta prasme, kad baigti tą naudojimą alkoholio, bet pabaigti taip netradicinių žodžių kalbant savižudybę. Ir tai minčiai iškilus buvo net panaudotas įrankis. Kaip šiandien atsimenu, 30 metų praėjus ir tas stovi man akysė. Ir kada buvo tas daiktas pakeltas iki galvos, nežinau, iš kur atsirado kažkokia tai nematoma jėga ir jinai mane sulaikė. Ir dabar praėjus va 30 metų, aš nenaudoju to alkoholio. Tai tikrai aš tvirtai įsitikinęs, kad yra Dievas, kuris sulaikė mane nuo to. Taip pat Viešpats dovanojo Juozui naują gyvenimą ir tikėjimą, kurio pamatas yra pats Kristus. Jau ne vienerius metus Juozas tarnauja Dievui ir kitiems panašaus likimo žmonėms nakvynės namuose, liudydamas, kad Viešpats ateina gelbėti žmogų. O žmogui reikia širdies atvirumo priimti išgelbėjimą. Kaip neprisiminsi šioje vietoje, kad vardas Jėzus, Yeshua, reiškia Dievas gelbsti. Esame šventoje vietoje, kur jau apie 300 metų, kaip mūsų seneliai, protėviai čia rinkdavosi maldai. Pradedame mūsų liturgiją būtent toje senojoje koplyčios vietoje, iš kurios pereisime į naująją ant kalnelio ir ten tęsime šventą Eucharistiją. Suvažiuodavo visi giminės, susitikdavom su giminėjim. Dabar jau ne tas dalykas, dabar jau kryžiuose suveina iš bažnyčios po mišių visi iškriko ir išėjo. Anksčiau taip nebuvo, anksčiau dar kelias valandas suveina savi, giminės visi suvažiuoja, susitiesi palas, vaišinasi. Vaišės nebuvo tokios kaip dabar, bet tai buvo vis tiek savo pyrago, įsikabę sausainį savo chano ir visi kalbasi giminės. O dabar iš bažnyčios po mišių iš karto visi mašinosi ir namo. Taip nebūdavo anksčiau. 1963 metais buvo ta koplyčia sugriauta, nuardyta. Ateistai negalėjo pakęsti, kad tenais vyksta žmonių būriai, meldžiasi, pasitiki Dievo pagalbą, prašo Marijos užtarimo įvairiuose savo reikaluose ir nusprendė visiškai sunaikinti kryžius. Nugriovė koplyčią, nugriovė šalia stovėjusį ten namelį, kuriame kunigas turėjo galimybę apsistot, apsigyventi, ypač atlaidų metu. Ir žmonės tuo buvo labai pasipiktinę, sujaudinti. Ir aš girdėjau tas visas kalbas ir mano širdyje tas rado atgarsį ir kartu norą šitą neteisybę atstatyti, kada atsiras galimybė būtinai ir vėl atkurt kryžius. Ir ta galimybė atsirado tada, kai Lietuva tapo nepriklausoma, kai galėjau paskirt, jau tapęs vyskupu, į Metelių parapiją klebonu labai energingą kunigą, Vytautą Pranerą, dar jauną kunigą, su įpareigojimu rūpintis koplyčios atstatymu.
Tai buvo prieš 20 metų, 1990 metai, kai Lietuva atkūrė nepriklausomybę, čia tas pats atgimimas. Buvo pavasaris, vasaros pradžia, pavasaris gegužės mėnesį. Pabaigoje gavau paskyrimą į Miterių parapiją ir kaip tik tokia buvo lietinga diena, tokia negraži, apsiniaukusi, apniukusi, atvykau į Meterius, apsižiūrėjau Meterius, paskui gavau, reikia nuvažiuoti, pažiūrėti, kaip tie kryžiai. Ir važiavau tie pažiūrė, ieškojau tų kryžių, atvažiavau čia, kelias žvyrkelis, duobėtas, ne tai kaip dabar asfaltas, krūmai apaugę pažiūrėjai visur, vos radau šitą vietą. Čia buvo arklių ganykla, spygliuota vėl aptvertas laukas, keli kryželiai tokį sukrypę to vietoje stovėjo. Ir tokios senosios koplyčios vietoje augo medžiai, alksniai tokie stori. Aš tik supratau, kad ten turėtų būti buvusi koplyčia. Ir tada aš labai man tai pasidarė liūdna ir skaudu, kodėl tai padaryta iš tokios šventos vietos. Ir galvoju, kodėl vyskupas sako, kad reikia statyti jaunam kunigui, atkurti tą visą istoriją. Nu, tada prasidėjo mano, pirmiausia, žinoma, aš ten kažkaip tai išgyvenau, kad kažkokia tai nežinia, ateitis neaiški, kažkokia nesąmonė, gal čia, kad kaip čia gali statyti, kažką daryti, krūmai, ežeras, žmonių nėra, nieks negyvena aplinkui. Kažkoks siaubas pasidarė man, aš labai tai kažkaip truputį perėmė, bet pavedžiau Dievui visą tą reikalą, sakau, Viešpatie, tu čia sutvarkysi, viskas bus gerai. Aš iš prigimties toks dabar esu optimistas ir tada atsimenu, tai galvoju, ką čia dėjusi, vis tiek nieko geriau nebus. Pavedžiau Dievui savo tą visą reikalą, rūpestį ir pradėjau gilintis, ieškoti medžiagos, istorijos, skaityti, kažkur ieškoti kažką, kas ten, kaip ten, ką parapijos archyvė radau. Su vyskupu Žemaičiu pasikalbėjau, jisai mane sustiprino, sakydamas, tu čia nenusiminkius, kas bus gerai, Dievas padės ir aš padėsiu, viskas bus gerai, nu va, su Dievo pagalba ir viskas išeina į gerą mylintiems Dievą. Ką daugiau gali pasakyti? Viskas, Dievas pasirūpins, tik reikia žmogui pradėti ir gero noro ir pastangų šiek tiek ten kažkiek jie gali, gero noro svarbiausia, ir jo pasitikėjimo. Vis tiek statome bažnyčią jau šiais laikais, kad būtų priderinta prie vietovės liaudiška, man atrodo, visiems tas projektas, tas maketas labai patinka. Ir kai jį atsistos visų savo grožių, didingumu, toje vietoje ant to kalniuko tikrai bus graži ir visiems patraukli. Vieta žinoma, bažnyčia ruošiamas įstatyti netokia jau ir maža, maždaug apie netoli 30 metrų ilgio su viskuo nuo pradžios iki galo ir pločio maždaug 23 metrai, aukščio 30 metrų. Vienu žodžiu, didelė bus matyti turbūt ir iš Lazdijų, ir iš Metelių. ...1992 metais buvo pašventintas kertinis akmuo ir pamatai 92 metais. Nu ir paskui 8 metus truko statybos darbai iki 2000 metų. 2000 metais, birželio 11 dieną, vyskupas Žemaitis, Juozapas Žemaitis pašventino, konsekravo šią, ne tik pašventino, bet konsekravo šią koplyčią. Tai va, tokios tikros statybos buvo 8 metai, o 2 metai buvo tokio pasirengimo.
Tas buvo toks didis, sakyčiau, jausmas. Buvo atgimimas, pakilimas, atstatymai ir kaimai, atstatinėjo kryžius, bažnyčias. Ir tas bažnyčias daugiau žmonių ėjo. Ir čia va tokia vieta, istorinė vieta, tiek Dzūkijos tokia kaip ir šventovė, jau pagal istoriją, kaip paskaitai, paklausai žmonių, tai kiek rinkdavosi, tūkstančiai, dešimtim tūkstančių žmonių. Ir čia tokia vieta atstatyti. Tai irgi buvo toks rūpestis, toks nuoširdus rūpestis, kad jisai, kad kiek galima padėti, ką galima padėti tam, kad jinai būtų atstatyta. Sveikinu Jūs atvykusius į šią didžią šventę. Tai ne tik tai sekminės šventosios dvasios šventė, bet ir šios koplyčios, šios vietovės didžiulė šventė. Dėkokime Dievui, kad pagaliau išsipildė visų Dievą mylinčių dzūkų ir visos Dainavos krašto tikinčiųjų svajonė. Garsi kryžių šventovė vėl iš naujo atgimė ir šiandien netrukus vyskupo bus konsekruota ir pradės veikti kaip tikra bažnyčia. Didžiausio nerimo ir darbo įtempto buvo pastatyta ši graži koplyčia, tau ją pavedu ir atidaryti. Pagaliau sulaukėme džiaugsmo dienos, istorinės dienos, kai bus pakonsekruota jūsų rūpesčių atstatytoji kryžių šventovė. Šventovė, kuri jau žinoma beveik 300 metų, kuri buvo vadinama Sūduvos Šiluva. Ir kurią jūsų gerbiamas klebonas savo rūpesčiu, savo dideliu darbu jau 10 metų, kaip čia paskirtas, stato. Tekyla viešpatie mūsų malda, kaip smilkalai prieš tavo sostą, kaip šis pastatas prisipildo malonaus smilkalų kvapo, taip tavoji bažnyčia Kristaus šventumo jausmoje. Nusprendėme šiuos tradicinius apaštalų Petro ir Pauliaus atlaidus sujungti su dar dviejomis svarbiomis progomis. Jubilinio apaštalo Pauliaus 2000 gimimo metų užbaigimo ir šios koplyčios paskelbimo diecezinę šventovę.